Na, tiesiog dauguma žmonių dabar tai daro labai naiviai. Tatuiruotė yra arkanas. Taip juk. Mes pritraukiam vieną ar kitą jėgą. Dėl ko daroma tatuiruotė? Kad pritraukti vieną ar kitą jėgą. Netgi jeigu mes nežinome to, vis tiek tai arkanas. Jeigu mes prisipiešėm savo kažką, tai bus arkanas. Tai forma, spalva, taip juk. Momentas, kada mes darėme tai. Faktas, kad tai arkanas. Tai suprantama ar ne? Va būtent. Kokia prasmė, jeigu po 2 valandų reikia piešinį keisti? Nes dabar man reikia plaktuko, kad įkalti vinį. O aš savo cirkulį rankose laikau. Ir kaip man susitvarkyti? Taip juk. Na žiūrėk. Tarkim, tu pritraukiai ugnies stichiją ir pas tave ugnis, tu ten šlakus išdeginėjai, tu aktyvus toks, taip. O dabar tau būtina pritraukti stichiją vandens, nes iš savo organizmo reikia pašalinti kažką su vandens pagalba. O tu pritraukiai ugnies stichiją, o tau vandens reikia tuo metu, o pas tave ugnis. Ir kas tau gaunasi? Nieko gero, taip juk. Vienas maišys kitam. Tu nori vieno, nes laikas atėjo to užsimti. O tave traukia va tas. Ir kam tau reikia tokios painiavos? Dėl nežinojimo. Veduose aprašoma. Paišomi ženklai ant kūno tam tikrų metų ir laikinai. Kad paskui būtų galima ištrinti ir iš naujo pasidaryti. Tai yra kaip arkanas. Panaudoji ir pašalini. Paimi instrumentą, panaudoji, paimi kitą instrumentą. O taip, kad visam laikui tai daroma. Tokio aš negirdėjau. Na, matėt, vaišnavų tradicijoje, vaišnavai tokį ženklą savo piešia. Šivai tai tokį ženklą, taip? O ko jie tatuiruočių nesidaro? Na, viskas dėl nežinojimo. Nesupranta, dėl ko visa tai. Na, mes tai suprantam, kad tai taisyklė visiems. Kad arkanas ir Afrikoje arkanas. Jeigu tu pritrauki kažkokią jėgą, tai tu ir pritrauki ją. O jeigu į tau dabar nereikalinga ta jėga? Reikia visą tai sąmoningai daryti. Tai yra racionaliai suprasti, kam tą tatuiruoti yra daroma ir tada naudoti tai. O taip, kaip beždžionės sakiniai gaunasi.